Leidykla Baltos Lankos pristato rašytojo Žano Kristofo Grandžė naują detektyvinį romaną Limbų priesaika. Trilerių meistras, prancūzų pramintas Stefanu Kingu, lietuvių skaitytojams pažįstamas iš ankstesnių jo kūrinių. Akmenų sinodas Miserere. Kiekvienu savo romanu rašytojas prikausto skaitytojo dėmesį žiauriomis mistinėmis intrigomis, kupinomis netikėtumų ir kruvinų nusikaltimų. Aš manyčiau, kad pasaulyje egzistuoja įvairiausi skaitytojai ir įvairiausios knygos. Yra žmonės, kurie mėgsta skaityti mistiką. Aš nežinau, ar Kingas mistika, bet tarkim mistika. Yra žmonės, kurie mėgsta skaityti detektyvus. Yra Agatos Kristi detektyvai, yra kitokie detektyvai. Ir yra žmonės, kurie mėgsta skaityti religinius kūrinius. Ieškodami juose tam tikrų gyvenimo daugybės sankirtų. Tai vat Grandžė yra tas nuostabusis, kuris gana suprantama 20 amžiaus pabaigos, 21 amžiaus pradžios žmogui kalba, sukabina visus tos tris dalykus – mistiką, detektyvą ir iš tikrųjų labai gerą literatūrą. Pasak Aušros Maldeikienės, romano Limbų priesaika pasakojimas ne tik prikausti žiauriomis scenomis, bet lyg sielos veidrodis atskleis kiekvieno mūsų vidinius demonus. Tarp kitų Grandžė detektyvų, sakyčiau, išsiskiria būtent tuo didesniu dėmesiu patiem dvasiniam judesiam. Kas atsitinka su tuo žmogum, kuris žudo, ir kas atsitinka ir kartai žudo labai keistom priemonėm. Nes iš tiesų man atrodo, kad Grandžė yra truputėlį daugiau negu vien žudimas dėl žudimo. Jis žudo labai mistifikuota ir ciniškai ne todėl, kad norėtų pasimėgauti tuo procesu, o kad dažniausiai mes iš tiesų gyvenime vienas kitą žudome labai mažais pustoniais. Na taip, mes taip stengiamės viens kitam patvarkyti gyvenimą, taip kad tai šitoje knygoje jis tą labai gražiai parodo. Pakankamai retas atvejis, kada per detektyvą kinta ir tyrėjas. Nes dažniausiai mes pripratę prie schemos, kad egzistuoja gerutis Puaro, ar ten koks nors Conan Doyle'o Sherlock'as Holmes'as, na kažkoks ten tas veikėjas, kuris mums mielas, kurį mes pažįstam. Tai šiuo atveju tas matas, kuris ten analizuoja, tas inspektorius, jis yra lygiai toks pat gyvas, įdomus, ir jis koks pradeda ir koks baigia, tai yra skirtingi dalykai. Visgi įdomu sužinoti, kodėl garsi ekonomistė Aušra Maldeikienė mėgsta skaityti detektyvinės istorijas, persmelktas smurtu. Labai filosofinis atsakymas turėtų būti toks. Geriau žudyti detektyvose negu gyvenime. Kartais iš tikrųjų tu gali atpažinti savyje, kada tu nori tai padaryti. Na, kartais aš pasiklausau, ką žmonės šneka, pavyzdžiui, apie politiką ir noriu nueiti ir užmušti. Tai paskaičius detektyvą aš pradedu juoktis.